Sveiki. Kauno Žalgirio krepšininkai praėjusią savaitę pralaimėjo Ispanijoje Madrido Realui. Manau, kad dėl to niekas plaukų nenusirovė, tačiau šią savaitę gali ir pražilti, jeigu Žalgirio arenoje nesugebėsime įveikti svečių, tai yra Emporio Armani krepšininkų iš Italijos. Apie žudbutinę kovą šiandien Žalgiris TV studijoje pakalbėsime su buvusiu žalgiriečiu, beje, žaidusiu Italijoje, o dabar treniruojančiu Žalgirio jaunimą komandą Tomu Masiuliu, vėliau Žalgirio komandos trenerių štabo narys Evaldas Beržininkaitis, na o pabaigai Kšištofas Lavrinovičius, kuris Italijoje žaidė net 5 sezonus. Pradėsime nuo Tomo Masiulio. Sveiki, treneri. Labas vakaras. Mūsų penktadienio varžovų rezultatai lyg ir yra neblogi, 4 pergalės, 2 pralaimėjimai, 3 pergalės iš eilės, netikėta? Nesakyčiau, kad netikėta, nes pagal visą žaidimą po Realo tikrai yra, man atrodo, mūsų grupė viena stipresnių komandų, taip kad... Na, turkai nedemonstruoja, ar ne turbūt? Turkai taip kažkaip gali, turi tų žaidėjų, bet kol kas nedemonstruoja dar savo lygio žaidimo, taip kad nėra labai netikėta, kad jie čia antroje vietoje. Mhm. Varžovo žaidžia tokį, pavadinkim, įdomų, gal net chaotišką šiek tiek krepšinį. Kaip reikia žaisti prieš tokį žaidimą? Manau, kad tam įtakojo labai daug, kad turi net 6 amerikiečius žaidėjus, taip kad natūralu, kad jie daugiau mėgsta imtis iniciatyvos, improvizuot, negu, o žaisti reikia. Vienas pagrindinių dalykų bandys sustabdyti Langfordą, vieną iš lyderių jų, ir stengtis daugiau to pozicinio žaidimo, neįsivelti to tokį bėgimą, lėkimą, nes jiems tas yra šiek tiek paranku, bet aišku, žaidėm namuose irgi negalim vien tik sustoti, nes kadangi irgi turim gerus metikus, taip pat turim... Irgi norės ir bėgti, ir mesti. Taip, bet reikia protingiau. Įdomu tai, kad pirmosiose rungtynėse Italijoje labai gerai sužaidė priekinės linijos mūsų žaidėjai. Tiek Roberto Jevtokui, tiek Pauliui Jankūnui, tai buvo bene geriausios šio sezono Eurolygos rungtynės. Ar toks ir buvo planas ir tokio turėtume mes laikytis penktadienį? Gal aš tą susiečiau su to, kad buvo ir treneris kitas, ir Zurosas žaidė. Daugiau per priekinę liniją, atėjus Sauliui dabar šiek tiek pasikeitė žaidimas, daugiau išnaudojami metikai, daugiau jiem kamuolių, daugiau jiem derinių yra, taip kad manau, kad ir paskutinės varžybos rodė, kad mumis daug traukė tie metikai ir nemažai metimų išmeta, taip kad šį vakarą bus varžybos šiek tiek, manau, kitokios, bet aišku, reikia bandyti irgi po krepšių, turi būti tas balansas tarp Mhm. Pamatėm, kad gali ir po krepšių, ir iš toliau. Dar tie rezervai, kur dar netrasti, kur matot, vat yra vat Žalgiryje, vat tas dalykas dar neištrauktas, nenušlifuotas. Na, tai rezervai tos bėdos, tos, kur treneriai akcentuoja, kad tos klaidos tokios, kur čia mes pirmaujame Eurolygoje turbūt pagal tą statistiką, tos tokios, kaip sakyt, vaikiškos klaidos, kur liktai lygioje vietoje perdavimų metu atiduodamas kamuolys ir važiuoja pelno lengvus taškus. Taip kad tą dalyką, kiek teko girdėti, ir dirba per treniruotės ir stengiasi tą ištaisyti. Jeigu tų klaidų sumažint, pasijungs dar ir brolis jau dabar atsigavinėja, tikrai bus po krepšių dar vienas žmogus. Taip kad, manau, turi būti viskas gerai. O tiesa, dėl tų klaidų, ką teoretikai sako, kaip jas dabar sumažinti? Ar fizinės bausmės pradėti taikyti, ar dar, na kaip? Nežinau, gal akcentuočiau, trenerių darbas yra, bet jiems to labiau, kas daro klaidas vienas pas mumis Justinas dabar, jis, kadangi naujas žaidėjas Europoje, jam visai viskas kita, man atrodo, jis puikiai pats nori čia pritapti, nori pats žaisti, pasirodyti gerai, taip kad ir matosi, kad kiekvieno varžybom jisai visai kitaip jau jaučiasi, pats analizuoja savo žaidimą, žino, kur tas klaidas daro ir, man atrodo, visą laiką, kuo toliau, to bus geriau. Na, jeigu nieko nedarai, tai ir neklysti galima, tai, turbūt taip sakyti. Ekspertai prieš sezoną ir jūs netgi taip kalbėjote, kad šiam sezone gana svarų vaidmenį gali atlikti jaunimą Žalgirio šį sezoną prisijungęs prie Žalgirio. Kol kas kažkokio tai ryškaus indėlio nematom, ar aš jo nematau, ar tiesiog reikia dar laiko? Kadangi ir tų žaidėjų yra nemažai patyrusių ir kaip ir treneris Saulius šnekėjo, kad turi ją parodyti iki to lygio, negali, ten nemažai žaidėjų praktiškai iš nacionalinės, kiti atėję lygos yra net LKL nežaidę, taip kad čia norėt, kad jie čia atėję kalnus nuversti irgi nėra, jiem reikia apsitrinti, pasižiūrėti, kokios čia lygis yra. Ir man atrodo, su laiku mes labai gal greit visko norim, taip kad norim ir pergalių, ir kad jaunimas čia daug žaistų mums traukti, taip kad
reikia kantriai laukti ir tikrai, tikrai bus rezultatas. Tuo labiau matome, kad Lietuvos krepšinio lygoje tikrai jie žaidžia ir su dideliu noru nori įrodyti kiekvienas treneriui, kad verta žaisti ir Eurolygoje tas kelias minutės, turi tą viską išsikovot, išstumt senesnius žaidėjus per treniruotis. Įrodė treneriui, taip kad čia... Na, dirba jiems yra, LKL taip. Yra, ir galų galę Eurolygoje paskutinėse rungtynėse vis žaidė praktiškai visi registrai. Taip, gaus šiai, jeigu tik tai bus kas nors vertas, tikrai nei vienas treneris nėra, nelaikys gero žaidėjo, jeigu bus geresnis ant suolo, negu kažkur į kitą leis, taip kad čia... Tai vilties dar yra, ar ne? Kad... Visą laiką. O penktadienį irgi turbūt yra vilties, ir nemažai. Tai žinoma, tikrai turim gerą šansą, man atrodo, ir... Paskutinės šitos keturios varžybos labai svarbios yra ir visas galima laimėti. Aišku, su tais stipresniom komandom žaidėm namuose, dvi išvykojai su grupės, kaip sakyti, stipresniom komandom, bet irgi bus labai labai sunkios kovos, bet tikrai visas keturios galim kabintis ir turim žaisti. Na, po šitų rungtynių taip toks ir lyg ir lūžio taškas, ar ne? Jeigu laimim, tai jau galim šiek tiek atsipūsti, jeigu ne, tai tada jau reikės kapotis jau kaip atgal. Atsipūsti, tai čia jau tam etape tai nelabai turbūt yra kada, nes nėra ne ta komanda. Yra taip, kad kiekvienose varžybose turi kautis, tai siekti pergalės ir kad ir laimės ar pavaimės šį vakarą, vis tiek viskas dar lemsis ir Vokietijoje ir Prancūzijoje. Gerai, ačiū, sėkmės. Dėkui. Net neabejoju, kad Žalgirio krepšininkai bus pasiruošę šioms rungtynėms, tačiau ne nuo kelmo šokinėti atvyksta ir italai. Apie tai, ką sugeba Emporio Armani krepšininkai, pakalbėsime su treneriu, kuris atsakingas už varžovų analizę, Evaldu Beržininkaičiu. Sveiki, treneri. Sveiki. Tuo metu, kai Žalgiris žaidė pirmasis rungtynes su Milano komanda, jūs nedirbote, Žalgirio gretose nebuvote, tuo metu buvo kitas skautas, tai paprašysiu galbūt jo darbą įvertinti. Keitas Lanfordas, vienas iš lyderių Milano komandos, sužaidė tragiškai. Ar tai yra skauto nuopelnas? Skautui skirti, ta prasme, visus nuopelnus, kad čia jo dėka užtinktas žaidėjas būtų per daug drąsų. Visgi tai yra didelis žaidėjų darbas aikštėje, bet aišku, dalis yra nuopelnų ir skautų, kadangi jis prieš tai surenka visą informaciją, kurią pateikia žaidėjams, kaip gintis, kaip stipriasis, silpnasis pusės, tai kažkiek yra ir skautų, bet didžioji dalis yra, manau, žaidėjų nuopelnų. Mhm. Lanfordas pro šalį mėtė ir dvitaškius, ir tritaškius tose rungtynėse, bet turbūt reikia pripažinti, kad tai yra vienas geriausių žaidėjų apskritai galbūt Eurolygoje, nes yra vienas rezultatyviausių, vienas naudingiausių. Taip, tai yra didžiulis galvos skausmas varžovams, kadangi jisai gali tiek puikiai veržtis, tiek puikiai atakuoja iš toli ir yra labai sunkiai sustabdomas vienas prieš vieną, išprovokuoja daugiausiai komandoje pražangų, taip kad tikrai yra sunkiai stabdomas žaidėjas. Mhm. Mes su Lankfordu susitvarkėm, bet pražipsojom Nikolą Mėlį, kuris mums jau pridirbo labai daug ten problemų. Apskritai tai buvo jo geriausios rungtynės Eurolygoje, kada nors sužaistos. Ar buvo dar kitų rungtynių, kuris pasirodytų panašiai, taip kaip su Žalgiriu? Deja, tai buvo geriausio varžybos. Po to dar pelnė 11 taškų, o toliau 5-6, vidurkis 8 taškai per rungtynės. Tai taip, kad geriausias vidutiniokas, bet prieš mus iššovė. O ką reiktų dar išskirti be Lankfordo? Be Lankfordo taip pat yra labai svarbus žaidėjas Gentilė, kuris irgi puikiai veržiasi. Aišku, yra netoks įvairia pusės, jis labiau per dešinę pusę mėgsi užbaiginėti. Bet taip pat ir 30 metų, ir veržys, ir vienas prieš vieną, ir pick and roll, žodžiu, taip pat irgi sunkiai stabdomas žaidėjas. Na, perspektyvus krepšininkas, taip, ne? Taip. Galima sakyti. Taip, o kas toliau? Toliau verta paminėti Mos, irgi labai judrus žaidėjas, palyginus 1,96 m, bet jisai gali gintis ir prieš žemesnius žaidėjus, ir prieš aukštesnius, kadangi yra fiziškai stiprus, greitas, ir su teisingu požiūriu gynyboje, į darbą gynyboje, tai matosi, kad treneriai stato jį prieš pavojingiausius žaidėjus, nesvarbu, ar tai būtų trečios ar pirmos pozicijos. Žaidėjas, kuris dirba abiejose aikštės pusėse. Mes čia kalbėjom apie turbūt pirmos, antros, na, galbūt trečios pozicijos žaidėjus, ar ne? O taip. Po krepšiu jie kažką rimtesnio tokio. Taip, po krepšiu verta išskirti Samuelį, kuris yra taip pat fiziškai labai stiprus, gerai kovoja dėl kamuolių, gerai žaidžia ant tūso. Ir dar pat... stabilus turbūt reikia, ar ne, priminti? Taip, labai taip, išskyrus rungtynės su Žalgiriu, kur Žalgiris lyg ir susitvarkė. Be abejo, tikimės, kad ir šį kartą susitvarkysim. Ar galima būtų pamatyti vieną kitą derinį, kurį jie atlieka? Taip, parodysiu vieną derinį, kuris turi tris skirtingas opcijas ir kurį gan dažnai žaidžia. Tai
Tai turbūt galima žiūrovams pasakyti, kad kelis skirtingus variantus, ar ne? Taip, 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 bus trys skirtingi dėlis. Variantai, taip. Tai pirmas numeris atsivaro kamuolį, jį paduoda antram, trečiam šitoje vietoje ir pats per užtvarą, šitoje vietoje užtvaros nėra labai geros, bet kerta po krepšių beveik. Ir tada priema kamuolį, užtvarą čia, per užtvarą išbėga ir priema kamuolį. Po kamuolio iš karto kita užtvara, išleidžia vieną į viršų ir kitą po krepšių užtvarą. Ir tada žaidėjas su kamuolio renkasi, gali duoti šitam, gali duoti... Daug užtvarų, viena žodžia, paslaptis pagrindinė tokia, ar ne? Taip, taip, daug užtvarų ir šiuo atveju nei viena nedavė po krepšių, davė aukštai gynėjui. Ir tada didelis yra penktas numeris, eina žaisti pick and roll. Neišėjo, tada jau improvizacija, numetinėjamas kamuolio ir užbaiginėjo. Mhm. Bet šį kartą pavyko apsiginti, ar ne? Taip, bet... taip. Ir dabar kita opcija šio dernio, viskas tas pats, pradžia vėl pasas, čia užtvara. Ir per šitą užtvarą išėjęs Džentilė, kuris yra dešinė rankis ir labai gerai veržiasi per dešinę pusę, priema kamulį ir nieko nelaukęs veržiasi po krepšių. Ta jis mėgsta labai daryti. Ir trečio opcija vėl tas pats. Tai gynėjas prakirtęs priema kamulį ir tada šitie pasitraukia, palieka erdvę galbūt. Ir ateina didelis statų užtvarą, žaidžia 2-2 šone. Mhm. Praktiškai visais atvejais matome, kad baigiasi ataka veržimusi po krepšiu. Taip, tai yra jų stiprioji žaidimo pusė. Be abejo, labai gerai atakuoja iš toli, bet kadangi žaidėjai gerai žaidžia vienas prieš vieną ir 2-2 gerai ir aštrus visi veržiasi taip, kad jie visų pirma, jeigu yra uždengti ant tritaškį, tai drąsiai veržiasi po krepšiu ir arba taškai, arba pražangas. Tai sunku juos stabdyti yra. Tai yra pagrindinis jų derinys? Taip, bent jau paskutinės tris rungtynės į šį derinį žaidė daugiausiai. Matėme įvairiausių variantų improvizacijos daug jų žaidime? Labai daug. Kas lėčia improvizaciją, tai labai nutraukinėja derinius, mėgsta anksti užbaiginėti, nežaidžia ilgų derinių. Jeigu tik tai laisvas, kaip ir minėjau, mes tritaškai veršys. Kai komandoje daug amerikiečių, tai tikrai nieko keisto, kad jie labai greitai užbaiginėja atakas ir mėgsta žaisti individualiai. Bet turbūt dėl to skautui tik sunkiau, ar ne? Kai nėra, na, pasakyti viskas aišku, tas nubėgo ten, tas ten ir visi. Taip, labai sunku ir tie deriniai nėra aiškus, labai daug kartų reikia atsukinėti, peržiūrinėti, atrinkti, kur yra derinys, kur derinio tesinys ir taip toliau. Tai tikrai darbą tas tik tai pasunkina. Bet jeigu mėly šį kartą sumės 22 taškus, tai nebus jums pasiteisinimas, ar ne? Ne, jokių pasiteisinimų. Gerai, ačiū, sėkmės. Ačiū. Improvizacija ir laisvas, gal net chuliganiškas žaidimo stilius. Manau, kad būtent tokį krepšinį ir turi demonstruoti bachūrai, vilkintis Armani treningus. Štai su tokiais veikėjais ne vieną kartą reikalų turėjo Italijoje žaidęs Kšištofas Lavrinovičius. Buongiorno. Buongiorno, amico. Senjore Kšištof. Turgui turbūt itališkai nebūtų sudėtingas kalbėti, ar ne? Na, vis tiek jau biškį užmiršau, vis tiek jau 1,5 metų praėjo, bet tokius banalinius žodžius tai atsiminu. Pasisveikinti, ar ne? Kiek sezonų teko? 5 metus. Netgi 5 metus vienoje vietoje, ar ne? Taip. Draugų Montepaschi komandoje, kur žaidėjai likė dar daug? Na, iš pagrindinių sudėties liko vienas žaidėjas, Tomasas Res. O keletą yra iš dublerių, kur tekdavo sportuoti, iš dublerių jaunimas. Montepaschi šį sezoną, na, jau kad pradėjom kalbėti, tai nuo C grupės gal ir pradedam. Montepaschi šį sezoną žaidžia, na, gal ne tai, kad prastai, bet rezultatai yra tokie, kad viena pergalė, 5 pralaimėjimai. Kur čia šuo pakastas? Na, aš skaitau, jie žaidžia pagal savo galimybės, todėl kad vis tiek šiais metais pas jos biudžetas sumažėjęs ir jie nusipirko daug žaidėjų, amerikonų daug ir aišku, kad gerai žaist, dar reikia susižaist. Per vienus metus tu negali suburti kažkokį tai įspūdingą kolektyvą, kad stebintų. Mhm. Na, Montepaschi dar ne viskas prarasta. Reikia tiesiog šią savaitę nugalėti Müncheno Bayerną ir galbūt ten visi reikalai susidvarkys. Tai be abejo. Dar jie gali patekti į kitą etapą. Na, jau ten vietą užsigarantavo Olympiakosas. Ilgai neapsistokim ties C grupėje. Na, taip jau gavosi, kad pradėjome nuo vidurio. Na, o A grupėje rungtyniauja brolis
Rezultatai irgi prasti. Ką kalba, jis dar tikisi patekti į kitą etapą? Na, be abejo tikisi. Nu, tai jis vis tiek sportininkas ir kiekvienas sportininkas svajoja ir troška norų laimėti. O ką jis kalba? Visai, kodėl nesiseka? Kodėl tų pergalių nėra? Viena na, pergalė... pirma, kad pas jūs labai stipri grupė, tokie favoriti kaip CSKA komandos, Barcelona, Fenerbahce, kur Fenerbahce šiais metais labai galingai žaidžia ir aišku, sunku išsikapsyti, bet jie dar turi šansą, nelaido vilčių ir tikiuosi, turi jie iš tų likusių varžybų laimėti porą ir turėtų šansą išeiti. Na, jo lab, kad ketvirtoje vietoje Nantere esanti komanda turi tik dvi pergalės, tai ten pavėjimą. Na ir turbūt šią savaitę labai įdomus susitikimas vyks Barcelonoje, kur Barcelona žaidžia su Fenerbahce Ulker, ne? Ten turėtų būti galbūt netgi savaitės rungtynės, taip pasakyti. Įdomių rungtynių netruks ir D grupėje Lokomotyvas. Niekas turbūt nesitikėjo to dalyko, ar pats tikėjosi? Taip, ne, tai vienintelis dalykas Eurolygui nustebinusi man komanda, kuri čia Lokomotyvas. Taip, gerąja. Čia Lokomotyvas. Man ir aš džiaugiuosi, kad ten daug prisidėjo lietuvių. Mhm. 5 pergalės, vienas tik pralaimėjimas. Na, ir Lietuvos rytas kaip tik su Lokomotyvu žaidžia šią savaitę Vilniuje. Čia turbūt irgi daug kas labai spręsės vilniečiam. Liko mūsų grupė, na, o mūsų grupėje be abejo turbūt įdomiausios rungtynės vyks Žalgirio arenoje, ar ne, kur su Emporio Armani komanda kausimės. Kausimės, bus gera kova? Bus labai gera ir aš tikiuosi ir na, ne tai, kad tikiuosi, mes privalom laimėti, jeigu norim įrodyti pirmą savo, kad mes Ne tokia komanda jau silpna, kaip pasirodė Madride. O pats turi sportinę aprangą su Armani ženkliuku? Ne, turiu džinsus tik tai, kur man Mindaugas Katelinas dar, kada žaidė Armani, padovanoja man. O kaip nors ten tyčydavotės iš jų, kad jie dizainerių komandai žaidžia kokiais? Mes gėjais nevadindavot Armani krepšininkus? Ne, tikrai ne, bet ten irgi maždaug kova buvo Montepaschi prieš Armani, čia irgi istorija didelė ir jie kovojo praktiškai taip pat kaip Lietuvos rytas prieš Žalgirį. Ai, tai būdavo geros kovos, taip, ar ne? Na, tikėsimės ir geros kovos penktadienį ir žinoma pergalingos kovos. Taip. Ačiū, iki. Laidą baigėme linksma gaida, o penktadienį mūsų laukia labai rimta kova. Būtinai, penktadienį po 19 valandos būkite Žalgirio arenoje, jūsų palaikymo Žalgiriui tikrai reikia. Bet jeigu pramiegojote ir nesugebėjote įsigyti bilietų į tas rungtynes, tai būtinai įsijunkite Viasat Sport Baltic kanalą. Geras vakaras, garantuotas. Žalgiris TV savo darbo šią savaitę dar nebaigė. Penktadienį laukite tiesioginių transliacijų internetu.